Joną Gratą. Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Sveiki, čia žinių radijas, eterio laida Persona Grata, prie mikrofono Raigardas Musnickas. Šiandien pas mus laidoje žurnalistas, politikos apžvalgininkas, na ir šiaip žinomas asmuo Lietuvoje, Audrius Bačiulis. Sveikas, Audriu. Labas. Seniai matytas, bent jau aš senokai mačiau. Kaip tau sekasi? O, visai neblogai. Neblogai? Jeigu ne šitie visi sezoniniai peršalimai, gripai ir kiti galvos skausmai, tai sakyčiau, kad nuostabiai. Bet irgi lygos puola, ar ne? Na, tai čia kaip visus. Apsiginti yra nuo lygų sunku, ypač jeigu tenka būti ten, kur daug žmonių susitelkimuose įvairiausiuose. O susitelkimų Lietuvoje visokių gali įvykti dėl to, kad kas dabar vyksta Lietuvoje. Vat mes šiandien su tavim pabandysime keletą aktualių apžvelgti. Stebi trikampėlių skandalą. Stebiu, nu kur dingsi. Ir? Nu, matai, labai aiškiai matosi keli dalykai. Pirmiausia, kad visi tie atvejai yra labai skirtingi ir jų negalim apibendrinti visiškai, kiekvienas turi būti nagrinėjimas atskirai ir vertinimas atskirai. Kitas dalykas, taip pat labai gerai matosi noras dalies žurnalistų, visuomenės veikėjų, viešųjų ryšių specialistų, kaip nors išpūsti tą mitų skandalą. Nes kaipgi čia Lietuva atsiliks nuo pažangiosios progresyvios Amerikos dalies ir liks tokia, žinai, nemadinga. Nes aš taip jau ne vieną perskaičiau įrašą Facebook'e, kad vat, na gal pagaliau ir Lietuvoje įsisiubuos šitas mitių, supranti, nu, tokia su viltimi, nu, maždaug kaip čia mes be skandalo. Aš tai labai gerai iškart prisimenu, kaip Bartkus, produceris, bandė čia prieš 4 ar 5 metus Seime sukurti sekso skandalą, kad tai tokia žaliakė, kur siūsdavo pas Seimo narius. Stoma pakybo ten, dar, bet tai ten pas daugelis siuntė, nu, nieko nebuvo. Apskritai, tiek Lietuva, tiek Europa yra ne ta šalis, kurioje galima sukelti skandalą iš sekso. Nes pas mus kita kultūra, kita tradicija. Ir neveltai, pavyzdžiui, prancūzijos aktorės Katrin Deneuve vedamos labai griežtai pasisakė prieš tą mitių ir moters pavertimą tokiu, žinai, vargšų bejėgių padarėliu, kuris pats nieko negali ir panašiai. Nu, bet prancūzai jie kažkaip normalauti. Ne, tai prancūzijoje prezidentas, kada jam reikia pasikelti reitingą, jis važiuoja pas meilužę ir praneša visiems žurnalistams, kad jie fotografuotų, kaip jis eina pas meilužę. O kitas prezidentas pasiima į žmonas damą, kuri peršokavo per turbūt daugumą šio pasaulio turtingųjų ir garsiųjų, ir tai niekam nekelia jokio įspūdžio, kad iš esmės kalba apie aukštuomenės paleistuvę. Tarp kitko, apie Ameriką irgi Klintono skandalas, jisai buvo ne dėl to skandalas, kad ten vyko kažkas ovalinė, o dėl to, kad jis melavo prokurorams, tai reitingas, ko gero, jo tik nuo to pakyla, dėl to, kad jis laimėjo antrą kadenciją. Matai, yra čia dar kitas dalykas, kad ten pamirš, kad vis tik tai Klintoną ir paskui jau jo žmoną Hillary dengė visą žiniasklaidą ir visa ta, sakykim, taip viešuomenės greitinėlė, juk tas pats Weinsteinas, Hollywoodo garsusis produceris, nuo kurio ir kilo tas visas mitių. Juk tai nepamiršk, kad tai buvo žmogus, vienas iš didžiausių Clintonų šeimos ir asmeninių draugų ir finansinių rėmėjų, jisai į Clinton rinkimų kampanijos sąskaitą surinko kažkokiai 2,5 milijono dolerių. Ir jisai buvo taip pat vienas iš didžiųjų Hollywoodo kovotojų su seksualiniu priekabiavimu. Čia, kai sakoma, gavo kitų lazdos galų, nebūtų jisai išputinėjęs tų visų maždaug čia kovokime prieš priekabėjimus, gal ir nieko nebūtų nutikę, nu tiesiog vyras jau visiškai sužiūrėjo, nes kaip puikiai žinojo, jį dengia pati įtakingiausia Amerikos politinė šeimina, jį dengia visą Amerikos žiniasklaidą. Nes kiek būdavo bandymų apie tai parašyti, iš karto redaktoriai nukesindavo. Nu, kaip čia galima šokti prieš Weinsteiną? Bet Amerikoje pasirodo irgi yra tam tikros nerašytos taisyklės kokios nors, kai tu žiniasklaida gali įtakoti būdamas prodiuseriu. Be jokios abejonės. Bet kurią žiniasklaidą tu gali įtakoti per reklaminius pinigus. Tas yra taip, įtakot galima turbūt. O kada tu esi tokio lygio produceris, kuris kontroliuoja ne tik tai savo jo gamybos filmus, bet apskritai gerą dalį viso Hollywoodo, visos Hollywoodo pramonės, nes tai vis tik tai Hollywoodas yra pramonė. Ir tu turi priedo krūvą draugų,
O taip pat tų vyriškos lyties draugų, kurie taip pat mėgsta jaunas pretendentės į aktorės ir kurie ne vien tik tai Holivude sėdi, bet ir taip pat ir žiniasklaidoje ir visur kitur, tai kokios bėdos. Susirinka pas draugą Deniro jo restoraną New York'e, ten ateina grupelė atvažiavusių iš Amerikos pretendenčių tapti Holivudo žvaigždėmis, susidarom į uždarus kambariukus ir kiekvienėmės ten su jom kasningus darydami. Bet gana lengvai nulaužė tokį veikėją, užteko kelių verksmingų pasisakymų ir viskas. Oi, ne kelių, nepamirštą sakau, buvo daugybę kartų bandom apie tai rašyti, buvo pastovi nugesinama tiesiog. Viena vertus, jisai Vainšteinas jau tapo pernelyg įžulus. Tai yra, tai nebuvo tiesiog šiaip priekabėjimas, tai nebuvo tiesiog šiaip merginimas. Jisai netgi pas save į kontraktą įsirašė, kad jis negali prarasti darbo dėl kaltinimų seksualinių priekabėjimų. Pasikontraktą. Žinojo, kad jo. Taip gali būti. Ne, tiesiog tai visi žinojo, supranti. Ir jisai jau pradėjo natūraliai prievartauti. Bet čia yra tas skirtumas. Vis tik tai yra skirtumas, kada tu tiesiog pasikvieti pretendentę į aktorės pas save į viešbučio kambarį ir pasiūlai padaryti tavo masažą, tas dalykas, kai tu ją griebi. Ko jam tai gali baigtis iš tikrųjų? Jisai pas yra pasakęs, kad tai pasibaigs niekuo, kad maždaug metus pusantrų pasitaisys viskas ir paskui visi pamirš ir jisai sugrįš į Holivudą atgal. Aišku, galbūt jisai šiek tiek perdeda, bet kita vertus, toj pačioj Amerikoje jau matomas noras gesinti visą tą bendrą mitų judėjimą, kadangi jisai įsigrėžė prieš jo iniciatorius pačius. Bet įdomus dalykas, jis pakankamai Holivudo žvaigždės irgi turėtų būti takingos, ne tik tai prodiuseris, kurios apie tai skundžiasi, tai jos galėtų irgi daryti tam tikrą įtaką, ar vis dėlto čia pinigai? Aišku, pinigai. Juk tu pati Meryl Streep, kuri buvo pati didžiausia Vainšteino draugė, dabar jau tampa vos nekovojimu su seksualiniu priekabiavimu simboliu, jinai yra multimilionierė. Tačiau... Tai yra uždaras, sakym, rato žmonių, kurie viską ten sprendžia, kuriem, ir kurie visiškai nesisėbė to, kas vyksta. A čia pas mus mėgstama sakyti, kad Dailės akademijoje tipo sovietinį didovšyną. Tokia pat didovšyna Holivude yra ir visur kitur, kur yra uždaros bendruomenės, kur pretendentų į kokius nors vaidmenis ar pareigas yra daugiau negu yra vietų ir gerokai daugiau. O tai visada galėsi rinkti. O gerai, o lietuviškas va šitas visas veiksmas, jisai tau atrodo dirbtinai išpūstas? Na, tas mitių buvimas, jis kaip toks, kaip reiškinys turbūt yra geras, nes tai paskatina žmonės kalbėti. Klas iš to gausis, ar nesigaus kai kur perlengta lazda, ar jinai apskritai gali būti perlengta? Čia kitas klausimas. Žiūrėk, aš žinau iš pirmų lūpų apie 3 tikro seksualinio priekabėjimo atvejus. Kurie atrodo kaip? Vienas, tiesiog 2 statutinėje tarnyboje, kur buvo viršininkas pavaldinė, būtent statutinėje tarnyboje, kur pagarbą reikia atiduoti viršininkui. Ir taip pat apie universitete, kur mokslinio darbo vadovas ir magistrinė studentė baigėmėjai metai. Aš labai kalbinau visas jas kaip nors dalykai išviešinti, bet... Na, žodžiu, teisės publikaciją aš negavau iš jų. Tačiau, bet yra vienas dalykas, kad tai buvo pirmas daug grubesni ir daug paprastesni atvejai, negu tie, kur dabar čia pasakojami. Ir jie buvo įvykę ne prieš 10 metų, ne prieš 5 metus, o vat, sakym, taip kelių savaičių ir mėnesių bėgė, kai man buvo pasakoma apie tai. Ir netgi tai buvo, kad dar su konkrečia studentė, tai kadangi jie vis tiek dar reikėjo, nemesigi magistro, supranti, likus ten keliai mėnesio. Ten eidavo pas savo vadovą į konsultacijas, mes buvom jau susitarę, kad jeigu kas man skambins, iš karto aš jau kersiu skandalą ir galbūt net pas fiziškai apsireikščiu. Nu, ačiū Dievui, to neprireikė, supranti, bet ir, nu, tai, va, tai yra konkrečiai, žinai, kaip yra. Ir kada tu skaitai kažkokias pasakas, nes tai, ką aš skaitau, ten yra pasakos. Kurioje vietoje? Na, žiūrėkim, dabar ta pas naujausias, kur režisierių Vaitkų kaltina šitą scenografė. Pamiršau pavardę. Sigita. Bekšaitė, kažkaip tai taip. Na, šalia to, kad tai vyko prieš 9 metus, o damai tuo metu jau buvo 24 metai, jinai buvo baigusi bakalaurą, tai yra pilnai subrendusi jauna moteris, jinai ateina, vadinasi, pas teatrą, pas režisierių su jo spektaklio scenografijos projektu, nu, tvarkoje ateina, jinai, vadinasi, į namus, na, 9 valandą tai galėjo būti ateitė kokia, nu, 7-8 nevėliau tikriausiai, galbūt net anksčiau, jeigu vakare. Išeina iš tenai paryčiais, kai saulė jau nušvitus. Ir dabar nenori mus įtikinti, kad
Visą tą laiką jinai sėdėjo išsigandusi ant sofutės. Režisierius tiek prisigėrė, kad girtas ropinėjo keturpėsčias aplinkui. O tai vadinasi, veiksmas trukta vadinasi kokias 7-8 valandas kaip minimum. Ir per tą laiką jinai nepabandė nei pabėgti, nei pasiskambinti, kam nors 2009 metai mobilius telefonus jau net vaikai mokykloje turi. Tai duris užrakintas buvo. Na, jinai pati ten pasakus, kad atsirakint duris nebuvo problemų. Čia jos žodžiai. Jei nereikėjo į tualetą nueiti per tą laiką, ponų režisierių taip pat nereikėjo nei į tualetą, nei niekur kitur. O jisai vadinasi 8 valandas gėrė, baubė, o nesėdėjo ir... Istorijos, kad paskui tai gavogi scenografijos vietą. Nu, bet Audrė, tu čia vertini tą teisės sauginę pusę, tokia juridika visą. Bet kuri istorija turi būti panaši į tiesą. Kada aš skaitau šitą istoriją, aš akivaizdžiu, kad į tiesą ji nepanaši. Kad viskas vyko kažkaip kitaip. Kad jis nebuvo nuėjusi pas jis į namus, aš tikiu. Kad jisai galėjo ją merginti iš gėrės vyno, aš tikrai tikiu. Bet aš tikrai netikiu, kad jisai bandė ją fiziškai imti, kaip nors. Aš tikrai netikiu, kad jisai bandė ją įgrasinti, jog jeigu tu man neduosi, tai tu negausi scenografijos vietos mano spektaklį, nes neįgavo. O čia kaip tik vieta yra slidinė. Čia būtent esminė yra vieta tokiais atvejais. Mhm. Merginti, tai yra merginti. Nu, net, kai sakoma, devertų sakoma, žylė galvon, velnė su degon. Tuo labiau meno pasaulyje. Bet, pavyzdžiui, tas pas Vainšteinas, jisai tiesiai sakydavo, tu man neduosi, aš tau neduosiu. Vaidmens. Čia vadinasi, panelė scenografė režisieriui nedavė, bet scenografiją gavo. O paskui dar kitam spektaklį gavo scenografiją ir gavo gerą honorarą už tai. Ir visą savo biografiją sirašė, kaip jį pasisekė dirbti su tokiu garsiu režisierium kaip ponas Vaitkus. Ir interviu čia davė prieš keletą metų, Delfija buvo įspausdintas, kokia jį buvo didelė garbė ir patirtis ir atsakomybė su legendiniu Vaitkum dirbti. Na, mums... O dabar jinai jau aiškina, kad čia va Jėzus Marija, aš tai nieko neišmokau, skyrus tai, kad pamačiau, kaip teatras veikia. Sunku įlysti į moters galvą, į ką jinai masto na, šiuo kodėl? Metu. Čia tam dalyku egzistuoja tokia istorijos disciplina, kaip šaltiniotyra. Kurioje yra mokoma, kaip reikia vertinti įvairius prisiminimus. Tai va, ten yra juodo balto parašyti, kad vyrai yra linkę prasimanyti įvykius, moterys yra linkusios prasimanyti įvykių aplinkybės ir nu, anturažą bendrai. Ten, kokie baldai buvo, kokios servetėlės ant stalo buvo, koks vynas stovėjo ir panašiai. Panašiai. Trikampių neprasimanė gal? Čia... Neprasimanė. Kurioje vietoje, Audriau, tu pats tekstų rašytojas įsimanytum ties, kurioje vieta galėtų prasidėti prasimanė? Yra kai kurios vietos, iš kurių mes atskiriam, kad... Taip, prasimanimai yra arba jinai prasimano, kad nieko nebuvo. Nes vis tik tai išėjo paryčiais. Mhm. Arba viskas truko daug trumpiau. Ir nebuvo netikų jokių baubimų, neišliaužiojimų tenai ir jokių paryčių. Viskas trumpai ir aiškiai. Ne? Taip. Nes vis tik, tai sakau, nu scenografiją tu nepadarės. Na, bet mes, aišku, ne psichologas, tai kodėl viso to reikėtų po 10 metų? Nu, žiūrėk, praėjo 10 metų, kaip be priminimo jos pavardės nelabai kas ir prisimena, norisi grįžti į Lietuvą. O nebeje, kaip dėl savo interviu aiškina, kad ne iš Lietuvos išvažiavo ten į Norvegiją vėl mokytis panašiai, nes Lietuvoje nerado bendros kalbos nei su aktoriais, nei su režisieriais. Nu, reikia suprasti, kad ten konfliktinė asmenybė. Ir tiesiog galima kartais ir taip paryškinti kai kuriuos dalykus, ar ne? Nu, galima priminti apie save, pavyzdžiui. Bet, na, gerai, mes padarom pertrauką, čia įdomi tema, padarom pertrauką, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Laidą remia Dirty Duck, britiškos stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Tęsime persona grata, Audrius Bačiulis, žurnalistas, politikos apžvalgininkas, šiandien pas mus laidoje, mes čia taip norom, nenorom, vis tiek į aktualijas paneriam ir čia niekur tos aktualijos nuo mūsų nebėga, net visais lygiais valdžios, jos aptarinėjimus yra dabar tie visi priekabėjimo skandalai. Labai dabar, aišku, sunku suprasti, kas, dėl ko tai visa tai šiuo metu atsitinka, po tam tikro laiko, po 10 metų, visa tai dėl ko kai kurios moteris tą daro. Daro, sako, dėl to, kad tylėti negali, arba kad tai slegia žmogų 10 metų, visą kitą įsisakyti, visą tai yra labai svarbu, jeigu ypač tai tiesa.
Svarbiausia, kad tai tiesa. Bet kuo tai gali būti apskritai baigtis? Nes dabar kita pusė, kur yra kaltinama, grasina teismais. Ir iš esmės tokiuose bylose turbūt, na, čia sunku būtų kaip nors įrodyti savo teisumą iš esmės. Na, žinai, čia reikėtų jau klausti kokį nors advokatų ar prokuroro, kuri geriau išmano, kaip tokios procedūros vyksta. Tačiau aš nebejoju, kad, pavyzdžiui, bandydamos moteris prašyti pareiškimus dėl seksualinio priekabiavimo prieš tuos ir dėstytojus ar režisierius, tikrai nieko nepeštų, kadangi nesurinktų jokių įrodymų. Ar pavyktų, tarkim, kai dabar Vaitkus duoda į teismą, ar jam pavyks įrodyti, kad tai šmeištas buvo? Aš irgi nesu tikras, nes iš esmės gaunasi žodis prieš žodį ir kuo tikėti. Tačiau tikrai būtų įdomus teisinis precedentas, bet kuriuo atveju. Ir iš tikrųjų, vat, reikia nepamiršti paprasto dalyko, kad kaip ten bebūtų, bet teisingumą Lietuvoje vykdo tik tai teismai ir Lietuvoje galioja teisingumo prezumpcija, nekaltumo prezumpcija. Tai yra niekas negali būti nuteistas be aiškaus teisinio proceso, kur abi pusės turi lygiai teisę ginti, tiek kaltinantį, tiek gynybos pusę. Dabar žiūrėkit, kada prezidentė garsiai pasako, jis dar galvos ar teikti nacionalinę premiją fotografui Trimakui, kuriam ten irgi kažkokia tai studentė pasakė, jog jisai pakvietėsi fotografuotis į studiją, jisai fotografas yra. Ten per nugarą perbraukė ir kažkokį komplimentą pasakė. Atsiprašau, tai čia jau, žinai, man kvepia Stalino laikais ir 58 straipsnių, kada būdavo parašomas skundas, kad pilietis toks tai toks, tai leido savo nepagarbus atsiliepimus apie partijos vadovybę ar partijos kursą. Ir tada jį išmeta iš visur, kolektyvas apsvarsto, koks tu esi niekšas ir žmogus gyvenimas sugriaunamas. At man baisiai įdomu, tarkim, kai sakoma, dievę neduok, bet įsivaizduokim, nu, juk menininkai yra jautrios sielos žmonės. Na, tarkim, dabar Trimakui šitaip su juo taip pasielgiama, na, jeigu jis po to nusižudys. Tai ankino rankų kraujas bus ant studentės, kuri tą skundą parašė, prezidentės, kuris abejojo, ir jam verta skirti nacionalinę premiją, ant tos žiniasklaidos dalies, kuri dabar puola, bet kuri, apie kurį kažkas pasako, vėl nežino, prieš kiek metų kažkas buvo. Mes jau turim pavyzdžius, tarkim, Britanijoje vėl savo ministras nusižudė vienas, kai jie apkaltino priekabiavimą. Be jokio įrodymo, be jokio faktų, be nieko. O ką daryti, išmetė iš pareigų, partija nuo jo atsiribojo, viskas, gyvenimas sugadintas. Ir dar keli atvejai yra, kai žmonės nusižudo. Bet tai ten vyksta, o pas mus irgi... Nu, taip, gal, tai, o tu nori, kad pas mus irgi vyktų šitaip? Nenoriu, bet iš esmės šitoj situacijoje, bet ką reikėtų daryti? Menininkai jautrų žmonės, visi jautrų žmonės, tai, ne tik menininkai, ir aš jautrų, pavyzdžiui, gal, bet tai ką dabar daryti? Pirmas dalykas, kad man labai nepatinka, kaip žurnalistai priima va šitas vas istorijas. Jos priimus absoliučiai nekritiškai. Absoliučiai nekritiškai. Nu, at parašė ten kažką, tai kažkokia tai dama ar kažkoks tai vyras pas save Facebook'e, tas dalykas iš karto įkeliamas į Delfį, į Lietuvos rytę, kitus portalus, net nepabandant kritiškai panagrinėti, kas ten parašyta, net nepabandant užduoti klausimų, kad nes, nu, tikrai kartais galai nesusieina tuose istorijose. Nu, vėlgi, tai pačioj tos scenografiams pasakojame visam, kurį irgi pas savo Facebook'e parašė ir visi perspaudino, nebuvo to esminio momento, kad scenografijos darbą pas režisierių jinai gavo. Tai to kažkaip nebuvo, paskui aš jau su ją Facebook'u padiskutavau. Tai man keista, kad žiniasklaida kilnoja visokius postus į savo žiniasklaidos priemonę, tarsi tai būtų gerai patikrinta žinia, parašyta žurnalistų, ką nori, bet ką, bet kokius jovalus susikilnoja. Tu imkai pradinę informaciją, paskui eik ir klausk. Užuot paskelbus, kad vat nekalta auka prabilo, mes dabar jie ginsimės, atsiprašau, bet tai advokatų reikalas ginti. Žurnalisto pareiga yra išsiaiškinti, kaip buvo maksimaliai ir uždavinėti pačius nemaloniausius klausimus. Kaip lygiai tai pačiai, tai pirmai merginai, kurį apkaltino šitą Bartą režisierių, Bartas pavardė, taip? O, kad maždaug jinais pasinuėjo į namus, prisigėrė kitap, kai neapsinama, kas toliau buvo, kitą rytą irgi Bartas kažką bandė. Taip, tu užduok paprastą klausimą, tai seksas buvo ar ne? Juk lietuviškoje spaudoje atsakymo tą klausimą nebuvo, bet kai jie pabandė šitą istoriją parduoti amerikiečiam, Hollywoodo reporteriui, ten jau niekur nedings, reikia atsakyti tokius klausimus, buvo sakyti, kad jokio sekso nebuvo. Nes Bartas pasilgė kaip džentelmenas, mergaitė prisigėrė, sutikimo aiškos nedavė, jos nepalėtė.
O dabar jinai kaltina jį seksualiniu smurtu po to. Bet iš tikrųjų Lietuvoje, esant visiems šitiems kontekstams dabar, ar ne, žmonės įgaus abejotinos reputacijos įvaizdį. Ir Vaitkus, ir Bartas, na, maždaug tam tikram lygmenį. Jau ten, sakykim, kažkaip į kokias nors elitinių diskusijų laidas, gal ten susilaikės. Žiūrėk, Raigardai, o tu nemanai, kad apskritai visą tas bohemos pasaulis visą laiką turėjo tą abejotiną aureolę. Kita sakoma, bohemos pasaulyje vynas, seksas ir narkotikai liejas laisvai, nuo amžių amžinųjų. Bet vat, įdomiausia, Audriau, kad savo rėmuose jie yra neabejotiniai, kai mes uždedam tą tim tikrą, kai mes juos bandom traukti į pasaulietišką gyvenimą, ar ne? Taikom standartus. Tai juk ne vėl sakoma, jog tai yra bohemos pasaulis, kuris turi savo taisyklės, kurios su bendraja moralė turi labai mažai ką bendro. Na, toksai paprastas pavyzdys, čia vartausi kelionų vadovo vieną po Lenkiją, nu tenai tarkim, yra turas maždaug per garsias rytų Europos sekso vietas. Ho. Žiūriu, kas ten toko, tarkim, vienas ten toksai viešbutis, oi, pamiršau vietovę dabar, kurortinė vieta, berods kažkur tai teatruose. Ai, Zakopanėje, va. Kurio apsistodavo toksai labai garsus Lenkijos romantizmo poetas Vitkacij. Ir tenai rašom, kad ten suvažiuodavo jisai, jo tada kiti draugai poetai, dailininkai su žmonom meilužėm, ten vykdavo svingerių orgijos ir panašus dalykai. Kas nors apie tai rašo, tarkim, dabar praėjus ten šimtui su kažkiek tai metų. Ja, tiesiog rašoma, kad tai vat, genijai, poetai, dailininkai, dar kažkas tai buvo. Kaip jie, iš ko kildavo tas jų genialumas ir kaip jis pasisemdavo, vis sakant, idėjų kūrybą. Nieks nenagrinėjai skirius siaurus biografus tokius. Nu taip, nu tai, kad tenai, bet kuriam teatre, kur ilgesnis kolektyvas, kad ten visi tarpusavėje susituokiai įsiskyrė po kelis kartus ir panašiai, tai nieko nestebina. Nu toks pasaulis, ir dabar bandoma į šitą bohemos pasaulį, bandoma įvesti kažkokią, tai aš nežinau, nu kareivinių tvarką. Surašykime maždaug, ką turi daryti tas, ką turi daryti tas, kaip galima, ko negalima, gerai, stekantis žingsnis, tai gal surašysim, kaip turi teisę apsirengti moteris, kaip turi teisę apsirengti vyrai. Nu, paskui, kad šariatas, kad moteris be savo vyro lydinčio, ten ir giminaičio, ar teisėto vyro, negali viena išeiti į gatvę. Gerai, trumpą pertrauką padarom, Audrius Bačiulis šiandien pas mus, po pertraukos pratęsim. Persona Grata. Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Tęsime Persona Grata. Audrius Bačiulis, žurnalistas, politikos apžvalgininkas mūsų laidoje. Ir mes, na, čia kažkaip ilgokai užsitęsė mūsų svarstymai, bet jie yra galbūt ne tiek apie apskritai sekso ir nesekso priekabiavimo skandalą, kiek apskritai apie žmonių santykius, jau nueinantys dalykai apie bohemos gyvenimą. Ir mes tarsi prieš pertrauką tu, Audriu, maždaug taip įsivaizduoju, kad bohema tai jinai galėtų kažkokiam kitos taisyklės jų gyvenimo turėtų būti, kad... Na, tai jos ir yra. Tiesiog dabar bohemos gyvenimas, visą laiką tai buvo gyvenimas, tai žmonės, kurie gyveno paraleliniam pasaulyje. Tai yra, jie turėjo pavadinimą demimondas, prancūziškas žodis, pusiau pasaulį, arba tai pusiau aristokratija tokia. Tai yra žmonės, kurie trinasi tarp aukštuomenės, tačiau kurie patys aukštuomenės dalimi nėra. Tačiau jie tiesiog naudingi ir patogus reikalingi. Reikalingos visos šitos aktorės, reikalingos šokėjos, reikalingi dailininkai. Bet jie nebuvo laikomi pilnaverčiais? Taip, jie nebuvo laikomi pilnaverčiais. Ir iki 20 amžiaus pradžios, tarkim, aktorės, dainininkės scenos, tenai varietė šokėjos ir panašiai, kiek kokios garsios jos bebūtų, bet, tarkim, kokiam Paryžiui ir Londonui padorius namus per paradinį įėjimą jų nevesdavo. Paradinis įėjimas tai buvo aukštuomenės damoms, o šitas damos ateidavo suteikti malonumą namų šeimininkui. Taip jų meilužiai būdavo jau princai, kunigaikščiai, multimilionieriai, bankininkai, verslininkai, tačiau vis tiek tai buvo moteris, kurios prekiavo savo kūnų. Nu dabar, tarkim, Rusijoje didelis skandalas, pastatė filmą apie didįjį kunigaikštį ir jo meilužę baleriną Kšešinskąją, kurios nu, vietą visuomenį galima įsivaizduoti pagal tai, kad jos rūmai stovėjo visai šalia Baltųjų rūmų. Per kelis tenai kvartalus šalia didžiojo kunigaikščio rūmų, tačiau vis tiek jinai buvo viso labo balerina. Nors ir kilmė lygtai iš bajoraičių Lenkijos, nu šlėktaitė.
Tačiau vis tiek supranti, jinai buvo viso labo didžiojo kunigaikščio meilužė, balerina ir viskas. Lygiai taip pat tu gali pasiskaityti. Jūs jie uždraudė tą filmą. Jie nori, kad nebūtų tokių faktų istorijų. Čia ne apie tai kalba. Apie tai, kad vat, visos tos aktorės, šou verslo žvaigždės, anuo metu, kaip mes jas pavadintume dabar, iki 20 amžiaus pirmos pusės, iki įsigalėję Holivudas, kuris perneša šitą visą veiksmą į plačiasias visuomenės masės. Tai buvo, jų reputacija buvo tokių, vat, nu... Nu, bet tai čia buvo, Audriau, čia buvo... Taip, lauk, o paskui, žiūrėk, bet paskui atėjo Holivudas, kuris iš aktorės daro, na, tokį... Na, elgės to kaip norminį pavyzdį, nes visos moterys turi norėti rengtis kaip tą aktorį, atrodyti kaip tą aktorį, vadinasi, jos turi turėti teigiamą įvaizdį. Ir jom buvo Amerikoje sukurtas teigiamas įvaizdis aktoriam. Tačiau esmė tai nepasikyti. Lygiai tas pas casting coach vadinamasis, arba tas bandymų sofutė, kurią perėjo visos bent jau 20 amžiaus vidurio ekrano žvaigždės. Galiausiai ir ne tik tai dabar, buvo ištinęs iki dabar taikyti tą dalyką. Tiesiog apie tai nebuvo kalbama. IMD reitingas, kuris taikomas aktoriams, nu, tas populiarusis tarptautinis reitingas, nu, jisai taikomas ir porno žvaigždėm, tom pačiom aktoriam, ir jos vadinasi irgi aktorė. Nu, tai be abejo. Bet šitoje vietoje vis tiek, noras, sakykime, nuo to, ką tu pasakai dabar, pereiti prie tam tikrų, nu, kaip čia pasakyti, juk aktorius yra profesija, juk tam yra mokomosi aukštosiose mokyklos, jisai kita, tai yra dalykas, kuris yra, na, dabar nebesakom, kad atvedam per ten kokį tai juodą įėjimą per kitas duris. Taip, dabar jau eina per priekinės duris, tačiau profesijos ir su raudonais kelimais. Bet profesijos ypatumai nuo to nepasikeitė. Bet metodai liko panašus iš esmės. O tai jas, pavyzdžiui, nestebina, kad dauguma, pavyzdžiui, televizijos laidų vedėjų yra ištekėjusius į garsių ir įtakingų žmonių. Tai tiesiog ir žurnalistiko yra daug žmonių, kurie dėl profesinių dalykų susituokia. Ne, arba tarkim, šitas buvęs Vokietijos kancleris Štiroderis, jis ten berods kaip 4 ar 5 žmonas turėjo, paskutinė berods irgi žurnalistė, kurio šio dažnai interviu imdavo. Na, tavęs, kas sakoma, tai čia visiems atrodo kaip savai suprantamas dalykas. Nu. Bet mes viską galim taip sukert, politikas gali turėti daug su kuo santykius ir ryšius, tai kaip ir bet kuris kitas žmogus. Tai... Bet ir žurnalistė, mes ar Lietuvoje, žinoma, kai kurios konkrečius atvejų žurnalisčių, kurios garsėjo savo gerais ryšiais su politikais ir gebėjimais gauti konfidencialią informaciją ir visi puikiai žinodavo, kokiu būdu jos tą informaciją gauna. Bet, na, aišku, dėl to priekabiavimo ir prostitucijos. Tai čia klausimas, kas prie ko priekabiavo, klausyk, nu, aš, žiūrėk, aš ir pats buvau studentas ir kurį laiką buvau dėstytojas, aš labai gerai atsimenu savo grupiokės, kurios ateidavo į egzaminą, ypatingai pas kokį jaunesnį dėstytoją, kad matydavosi viskas praktiškai ir baigdavo atsakinėti į klausimą, glostydama dėstytojo ranką, kuris akimdavo įsmigėsi į, kaip čia, dekolte, jeigu galima bandyti tą dalyką iki bambos prakirpta. Ir lygiai atsimenu, kaip pas buvo studentų, pas buvo jau dėstytojų jaunų, irgi būdavo tokių dalykų. Nu, tai aš kaip pas neseniai matęs, kaip jauriai elgiasi mano grupiokės, kirsdavo tokios kaip paskutinis kirvis pas savo. Bet žinau, pas buvo kolegos, na, skambina kartą man vienas, nu, iš katedros dėstytojas ir dabar žurnalistų dirbantis. Sako, ateik, mes čia pas neakivaizdininkės priminėjom egzaminą. Nu, ateinu, nu, vaizdelės toksai linksmas. Linksmas kuo? Nu, kaip. Dėstytoje man ant kelių, ant stalo, buteliai, vaišės vyksta. Visas veiksmas vyksta kažkutė 7 ar 8 valandą vakaro. Bohema ir čia, matot. Bet tai klausimas, kas ant ko lipo. Nu. Taip, žinai, yra paprastas reikalas, kad... Aišku, dėstytojas, kuris santykiauja su studente ir mainais už tai rašo į gerus pažymius arba padeda atlikti darbus. Aišku, jis yra korumpuotas. Bet pati studentė irgi yra kyšininkė. Keisis, tu, kaip tu galvoji, po viso to, kas dabar vyksta, vis tiek, negali būti, kad viskas, na, čia pašnekėjom ir maždaug, kažkas vis tiek turėtų pasidaryti po visų šitų skandalų, nesvarbu, kaip jie pasibaigs ten teismais, ne teismais, įrodys, neįrodys, bet pats kalbėjimas, viešinimas šito proceso, jis ilgalaikis, jisai pakeis įpročius, na, pavyzdžiui, kad tiesiog teatro režisierius, ar ten ne teatro režisierius, ar katedros dėstytojas, koks nors, jis supras, kad savo darbo vietą,
vietoje arba ten, kur tu esi, geriau apskritai nepradėti jokių santykių, jokių komplimentų, tokia sterilė aplinka, tegul kūrė, mažiau bus problemų. O ar iš to kūrybos bus? Supranti, man nepatinka, kad tie visi seksualinio priekabėjimo tarsi atvejai, kurie keliami, jie yra priklauso pakankamai specifiniai sferai, tai būtent bohemos gyvenimui. Ir visi jie yra nutikę balažin kada. Aš tikrai labai norėčiau, kad iškiltų vat, ne iš bohemos, o tarkim iš normalių, tarkim, studentinio, universitetinio pasaulio, kur ne bohemo mokos ir ne bohemo dėsto. Tai tokie atvejai. Ir beje, mes galiausiai prisiminkim kiaulikties skandalą, kaip dėstytų iš istorijos fakulteto, kur irgi bandė paguldyti lovą studentę, nu tokiai kainai. Nusinešė kamerą ir nufilmavo dėstytų ištrinkį. Taip. Buvo toks dalykas, apie kurį dabar niekas nenori prisiminti. Lygiai kaip kai buvo šitam Šiaulių Beros dramteatryje ar Panevėžio dramteatryje ta aktorė, kur irgi režisierių taip pridavė. Bet yra konkretus faktas, konkrečiais įrodymais ir veiksmai būdavo iš karto staigus ir aiškus. O ne tai, kas buvo prieš 10 metų, prieš 5 metų, nežinia kur. Tik klausyk, arba vėlgi, o tik apie kabėjimą tik tai universitetiniam ir teatro pasaulyje ir meno, o pavyzdžiui, viršininkas sekretorė. Ir ne vienas yra susituokęs netgi, jeigu taip ką. Nu tai, o tai dabar, o ties kurią vietą prasideda seksualinis priekabėjimas ir pasibaigia merginimas ir atvirkščiai. Nu, tai vadinasi, jeigu viršininkas susitikė su sekretore, tai seksualinio priekabėjimo nebuvo. O jeigu nesusitikė, tai buvo. Na, supratau, Audriau, tu linkęs šitose dalykuose didelių į tokių problemų. Ne, čia, žiūrėk, problema yra tenai, kur yra sakoma, arba tu man duodi, arba tu lieki iš darbo. Va čia yra, suprantu, tokius dalykus reikia kategoriškai kirsti per rankas. Ir pritaikyti baudžiamą į kodeksą. Bet kada, suprantu, yra tiesiog meilikaujama, merginama ir komplimentai, sakome, daryti iš to, atsiprašau, tragediją, nu, mes vis tik tai esam vakarų kultūros šalis, ne šariatas. Gerai, dar keletas klausimų, jų daug čia buvo ir mes ties tos to, bet jis įdomus svarstymams. Kitas dalykas, šiandien pasirodė informacija, 52% lietuvių norėtų, kaip ir Skvernelis, atkurti santykius su Rusija, kokiu nors būdu, kokia nors forma. Ką tu galvoji? Nu, manęs tai nestebino. Nepamirškim, kad didelė dalis lietuvių santykius su Rusija ir rusais prisimena pagal vėlyvą į sovietmetį, kuris, aiškiai, buvo galima nuvažiuoti pas kokius rusus, jam parduoti tenai kokiu nors Lietuvoje pagamintų auskarų, karoliukų, megztinių šalikų, dar kažko, tai ir išdirbti gerų pinigų. O kiti prisimina, kad buvo galima visai neseniai parduoti į Rusiją visokių sūrių, sviestų ir kitų dalykų už gerokai didesnės kainas, negu jos parduodamos, tarkim, ar į vakarų rinką, ar Lietuvos rinką. Na ir galiausiai Lietuviai neprisimena, kad už sieną stato Iskanderus, kad Ukraina okupuota, jau tas nebeveikia mūsų. Tai visados veikia tą visuomenės dalį, kuri domisi tarptautiniais įvykiais, kurie apskritai domisi valstybės gyvenimu. Čia kaip tik šiandien Beros Mažvydas Jastramskis, politologas, pasidalino informaciją, kad 58% jaunųjų rinkėjų, tai yra nuo 16 iki 25 metų amžiaus, nežino, kokią pavardę turi Lietuvos užsienio reikalų ministras. 58%. Tai yra jiem absoliučiai iki vienos vietos šitie dalykai. O tiesiog, tai skandalų statymas, na, Kaliningrade, čia mum nebe naujiena, apie tai kalbama jau daug metų. Susirūpinti to galiausiai turėtume ne mes, čia jie statomi prieš lenkus, prieš vokiečius ir prieš britus, nes jų šūvių nuotelis yra į tenai, Lietuva pilnai peršaudama iš Lugos miesto, kur yra tenai šalia Estijos pasienyje. Tenai jau seniai stovi Iskanderų brigada. Taip, kad čia tokie, aš ten nelabai nesupratau, kodėl iš to daromas įvykis. Čia galbūt daugiau mūsų sąjungininkam NATO šiek tiek smegenis paspausti. Jokios problemos, bet iš tikrųjų ilgas kalbėjimas, kad Rusija yra, na, vis dėlto yra aiškinimas ir turbūt ne be pagrindo aiškinimas, yra vis dėlto nėra pats saugiausias kaimynas mums, jis kažkaip, mes čia, kas po to slypi, čia tokie asmeniniai, tu sakai, išgyvenimai, asmeniškai mes priėmame. Žiūrėk, mes apie tai, kad Rusija daro šliaužiančią informacinę agresiją prieš Lietuvą, kalbame mažiausiai 14 metų, beveik 15 metų.
Ir kalbam apie tai, kad Rusija siunčia čia savo atlikėjus, Rusija siunčia čia savo filmus, televizijos laidas, kurie parduodami už dempinginės kainas. Ir per visą tą laiką rusiškos produkcijos kiekis lietuviškose televizijoje, pabrėžiu, lietuviškose, išaugo beveik dvigubai. Tai yra, vat, kuo garsiau kalbam apie tai, tuo, bet tikrovė nesikeičia, supranti, ir netgi blogėja. Tai vat, čia reikia kalbėti, supranti, ne apie visuomenę, čia reikia kalbėti apie televizijos stočių savininkus ir jų atsakomybę. Nes jie priima sprendimus, kas yra rodoma eterį. Arba vėlgi toks dalykas, nu, išleidžia šitie rusai eilinę istorinę klastotę apie Müncheno olimpinės žaidynės ir krepšinį tenai buvusi. Čia naujas filmas. Jo, čia atsit naujas filmas. Nu, filmas paleidžiamas į Lietuvos kino ekranų sausio 12-ąją, sausio 13-osios išvakarės, tradicija jau. Bet kokia rusiška informacinė provokacija prieš Lietuvą daroma arba prieš sausio 13-ąją, arba prieš vasario 16-ąją, arba prieš kovo 11-ąją. Ir nieko, susieina krūvo politikų į premjerą filmo, tenai rašomus puikios recenzijos, aiškime, kad nu, čia aišku, čia yra prieš sausio 13-ąją ir panašiai, bet nematykime tamo politikos, tenai čia maždaug žiūrėkime į gražų filmą. Ir niekam nieko. Tai kad įdomiausia, kad Svoboda irgi, pavyzdžiui, radio žurnalistai, kurie labai kritiški šio klausimo, jie irgi nemato. Palauk sekundę, Svoboda tai jau seniausiai yra prorusiška radio stotis, kurioje ten antrą atlyginimą jie gauna iš Rusijos visi. Iš kur tokia žinia? Bet čia nežinia, čia senas anekdotas yra, supranti, bet laidų turinys, supranti, pilnai atitinka, supranti, anekdotinį turinį, nes kaip sakoma, žinai, kodėl Amerikos balsų ir Laisvosios Europos radio redakcijose būdavo mokami maži atlyginimai? Todėl, kad antrą atlyginimą jie gaudavo iš KGB. Čia dar šaltojo karo laikų jokelis, bet pagal turinį tai nereikia stebėti šiandieną. Gerai, trumpą pertrauką padarom, po pertraukos pratęsim. Persona grata. Laidą remia Dirty Duck, britiško stiliaus baras Vilniaus senamiesčio širdyje. Audrius Bačiulis, politikos apžvalgininkas, žurnalistas, čia ir iš to, kaip jis šneka, tai visiško žodžio laisvės apologetas, panašu, mūsų laida šiandien. Ir klausimų tikrai daug, aš norėjau dar paklausti, ir ką galvoja apie LRT skandalą, gal kažką trumpai, jeigu taip? Trumpai, tai aš tikiuosi, kad pavyks tyrimas. Bet bus geras tyrimas, ypatingai, jeigu jie pasitelks valstybės kontrolę tam dalykui, ir kad jie svarbiausia, kad jie suteiks politinį užnugarį valstybės kontrolį tyrti. O pavyks tai, ką tu turi omeny, pavyks? Na, tai, žiūrėk, jau dar iki tyrimo pradžios pradėjo lysti patys įdomiausi faktai, apie tai, kaip laimimos konkursai laidom, sėdint Londone per savo draugo asmeninę įmonę, kurio paskui draugos tavo atiduoda tą konkursą, kurį tu 8 metus vadinasi, darai laidą savo į minusą atseit, aš taip ir matau, kaip komercinis prodiuseris savo į minusą 8 metus dirba. Apie tai, kaip visas geriausias eteris yra išdalintas trijų draugų kompanijai, ir kiti dalykai, nu, čia... Bet tirta yra ką, bet koks rezultatas, čia kaip su menininkais, lygiai tas pats mūsų pokalbės, kitais, tai yra meno rūšys televizija. Ir meno rūšys tas pats kaip Picasso, pavyzdžiui, Čikagoje koks nors kūrinys. Šiaip, jeigu tai žiūrėti į patį skulptūrą Čikagoje, tai yra geležies rinkinys, bet kadangi tai yra Picasso, tai yra 100 milijonų. Raigardai, mes dabar kalbame ne apie televizijos laidų turinį, ir aš labai tikiuosi, kad komisija, kuri tirs televizijos komercinę ir finansinę veiklą, taip pat nekreips dėmesio į laidų turinį. Bet į sąmatas tada irgi reikia nekreipti dėmesio. O sąmatos, jos yra palyginamas dalykas. Jeigu tau kas nors duos palyginti. Ar valstybės kontrolė turi teisę paimti ir pasižiūrėti. O jeigu reikia, galima ir kitas tarnybas pasitelkti, pasižiūrėti, palyginti. Ir žinai, yra paprastas klausimas, nu, kaip taip išeina, kad geriausia metrija įvesti, tarkim, tas pačias pokalbių laidas gali tik tai viena vienintelė prodiuserinė įmonė. At, pavyzdžiui, tu negalėtum daryti. Ar Indrė Makaraitytė, arba Vladas Laučius. Bet vėlgi, pats supranti, kad kai yra kalbama apie tam tikrą meno kūrinį, nėra apie sąmatas. Atsiprašau, laidos nėra ypatingai, tarkim. Tai... Bet pakišinėt po sąmatas galima, iš tikrųjų, po sąmatomis, tam tikrus dalykus. Nu vėlgi, grįžtant, kad kas yra dailės kūrinys, tai yra dažai ir drobė, bet priklauso nuo to, kas nupaišė. Žiūrėk, o tai... Ir pabandyk paskui rodyti, kad tiek nekainuoja.
Bet jeigu mes kalbam apie meno kūrinį, taip, bet jeigu mes kalbam, tarkim, apie plakatų piešimą ir arba šūkių piešimą, dažai drobė, supranti, irgi tie patys, turinys irgi panašus. Jeigu tu Lutrekas paišo plakatą, tai jie kitaip kainuoja plakatas, ar ne? Arba sauka, jeigu nupaišo plakatą. Bet yra kitas klausimas, kodėl paišo visą laiką vienas ir tas pats? Nu, geriausiai moka paišyti plakatus. Nu, bet reitingai tai rodo kitaip. Tai va, aš ne dėl to. Aš man klausimas, ką tu įsivaizduoji išsiaiškinti. Nu, gerai, išsiaiškins, keletas konkursų laimėta, gal ne visai taip, kaip reikia. Ką turi išsiaiškinti? Jeigu jie normaliai išsiaiškins, kad realiai televizija yra užvaldyta draugų grupės, pakankamai siauros. Bet ten dar 50 producerių. Ką, taip, tačiau pagrindinė eterį turi viso labo trys produceriai, kurie visi kartu sėda prie kūčių stalo, supranti, ir kurie taip pat artimai draugauja nuo senų laikų su televizijos generaliniu direktoriu. Iš esmės šeima, tai juos taip ir vadina šeima. Bet tas draugystė. Ir va šitokį dalyką valstybės kontrolė ištirti nelabai gali, bet Seimo komisija į tokį dalyką jau gali reaguoti ir kreipti dėmesį. O tam reikalinga politinė valia, kad būtų. Politinė valia priversti kitas tarnybas dirbti šitoje vietoje. Taip, taip. Gerai, tai čia dar mes pamatysim, kuo tai baigsis, dar keletas dalykų, gal ne tiek keletas, kiek prezidento rinkimo įdomus momentas yra dabar jau... Och, dėl ko och? Žiūrėk, pirmiausia, dar iki jų yra iš tikrųjų labai daug laiko. Ir tikrai niekas negali pasakyti, ar tarkim tie viešumoje linksniuojami 3 ar 4 kandidatai, juose apskritai dalyvaus nors vienas iš jų. Kad realiai dalyvaus Naglis Puteikis, tai mes puikiai suprantam. Jau ir Maldeikienė turim. Nu, ir jeigu surinks parašus. Nepamiršk parašus, reikia surinktų, tai nėra labai 20 lengva. 20 tūkstančių, ne taip mažai, iš tikrųjų. Jo, Puteikis surinks, Maldeikienį nežinau. O dėl visų kitų, tai kol kas yra klaustukas, kiek čia yra daugiau savi reklamos, kiek čia yra kitokių politinių žaidimų. Nu, bet jeigu tu turi, pavyzdžiui, 15% palaikymą visuomenės, kaip sakykime, ekonomistas Gitanas, nusėda, tai ar apsimoka nedalyvauti? Ar tai yra palaikymas, ar tai yra pomėgis jo? Vat labai dažnai yra supainiojami tas dalykas, kad viena ar kita asmenį mėgsta tam tikras kiekis, tai yra palankiai vertina. Mm. Bet kiek iš tų palankiai vertinančių matojame prezidentą? Čia yra visai kitas klausimas ir visai kitas rezultatas gaunamas apklausos. Aš nežinau tiesiog, ar buvo paklausta, kiek iš jūsų norėtumėt matyti Gitaną Nausėdą prezidentu, kiek iš jūsų norėtumėt matyti prezidentu Saulių Skvernelį, kiek iš jūsų norėtumėt matyti prezidentu, būtent prezidentu Visvaldą Matijošaitį. Nes nepamiršk, kad smogiamoji jėga visos rinkimuose yra pensininkai, ypatingai aktyvios pensininkės. Ir paskambino čia man prieš porą savaičių mama, kuri yra aktyvi pensininkė, ten priklauso visokiam klubam, choram ir kam tik tai nori. Ir va tenai girdžiu pagal garsą foninį, kad sėdi pensininkų ratelės, aptarinėja politiką ir vadinasi sunelį konsultuok. Tai va, paprastas klausimas, tai ar tikrai šitas mūsų meras nori prezidentus? Nu, sakau, lyg ir. Va, Jėzus Marija, taigi jisai angliškai nemoka. Bet daug, kai sakoma, liaudės balsas. Taip, o kiek aš žinau, ten daugumą jų balsavo Matijošaitį kaip merą. Tai yra, kaip merai jos jį mato. Kaip prezidentą nemato. Bet jeigu nemato dėl to, kad dar ir neaišku, kas jie bus. Ne, bet jos jau a priori jo nemato tokiu, nes jis anglų kalbos nemoka. Kokį dalyką, kad prezidentas šiais laikais turi sugebėti laisvai kalbėti angliškai, jau supranta netgi visos pensininkės. Aš jau nekalbu apie jaunimą, tarkim, apie kurį dažnai pašnekam kaip rinkėjus. O atsiprašau, kokią užsienio kalbą kalba ponas Skvernelis? Išmoks, kaip Tuskas išmoko. Tuskas vokiškai šneka, jam daugiau nereikia. Nu, visi jau išmoko anglų kalbą, kaip atėjo laikas tą padaryti. Bet čia taip, ko gero, kad gal ir išmoks tą kalbą, jeigu save rimtai pozicionuos tuose dalykuose. Kitas klausimas, o kokių dar savybių reikia, Audriau, tu galvoji prezidentui šiai dienai? Žiūrint, vat, nežinau... Prezidentas turi įsivaizduoti, kaip jis nori matyti Lietuvą po 25 ar 50 metų. Labai ne šiandien, ne rytoj, ne po 5 metų, kai baigsis jo kadencija, o po 25 ar 50. Nu, tai čia įsivaizdavimas. Įsivaizdavimas, tai reiškia, kad jisai turi įsivaizduoti, ko nori pasiekti ir įsivaizduoja, ką reikia daryti šiandien, kad po ketvirčio amžiaus būtų rezultatas. Nu, bet jis gali būti geras vadybininkas, futurologų susirinks, visokiausiai ir padės jam įsivaizduoti. 25 metai tai ne futurologija. 25 metai tai nepamiršk, kad Lietuvos nepriklausomybė buvo iškovota prieš 25 metus.
Taip, bet vis tiek, na, vienas jisai da, turbūt nėra apskritai vienas žmogus, kuris galėtų įsivaizduoti, kaip kas bus, arba net jeigu ir įsivaizduoja, kad visą tai jisai padarys vienas. Reikia kitų savybių, apie žmogiškas savybės. Mes kalbam įsivaizdavimas, tai čia... Nu, jeigu jau žmogus žino, kaip jisai nori matyti valstybę po ketvirčio amžiaus, tarkim, nes tas žmogus yra labai daug galvojęs apie tai, kaip tą pasiekti ir ką reikia padaryti ir su kuo tą dalyką daryti. Juk taip nebūna, kad va, tiesiog sėdė ant kelmelių ir susigalvoja. Taip susigalvoti gali tik tie žmonės, kurie jau dirba politikoje daug metų. Arba dirba nu, arti politikos daug metų. Aš, pavyzdžiui, kažkur tai žiūrėdamas ankstesnius variantus visus prezidento išrinkimo, tikrai abejoju, kad taptų arba turėtų šansus kokios nors partijos, tarkim, lyderis tenai, arba grinai partinis kandidatas. Nes nu, turkui buvo Algirdas Brazauskas toksai, bet tai buvo ypatingi metai, ypatinga situacija. O toliau tiek Valdas Adamkus, tiek Dalia Grybauskaitė, jie vis tik tai buvo ir nepartiniai, ir ne iš politikos lietuviškos atėję, ir kaip aš sakau, tai, turintis svarbesnės jėgos palaiminimą. Algirdas Brazauskas buvo suprantamas kaip Maskvos duotas politikas Lietuvai, Valdas Adamkus kaip Amerikos duotas politikas Lietuvai, Dalia Grybauskaitė kaip Europos duota prezidentė Lietuvai. Aš kalbu apie įsivaizdavimą rinkėjų tarpio, kaip yra. Kokio dabar, tarkim, reikėtų su kieno palaiminimu tokiu tikru ar įsivaizduojimu eiti? Man sunku pasakyti. Žinau, kad žinai, bet... Nežinau, rimtai. Bet nepasakysi. Gerai, tiek to. Dėkui, Audriu, tau, kad atvykai. Audrius Bačiulis šiandien pas mus laidoje. Politikos apžvalgininkas, žurnalistas, ačiū, kad atėjai. Iki kitų kartų. Malonu. Jūs klausotės žinių radio.